Sausio pirmą dieną pradedam projektą aplink pasaulį per 5 metus. Pirma mūsų stotelė bus Tailando bokso stovykla, todėl nuo rugsėjo mėnesio Matas mus pradėjo treniruoti. Ir šią žiemą mes tikimės atkeliauti į Pietryčių Aziją. Iš tikrųjų žiauriai laukiu šitos kelionės. Manau, šita kelionė bus daugiau nei kelionė, tai bus išgyvenimas ir išbandymas mūsų visiems. Matas yra labai geras treneris iš tikrųjų. Apie tai, kad matau, manau, mūsų komanda yra labai vieninga ir tikiuosi per laiką nepalūšiu. Atrodo, kovoti sunku, kalbėti prieš kamerą dar sunkiau.